Dar profilių reikėtų, kaip tikrą nusikalbėti. Tai... Ai, paskui įdomus momentas dėl skėčio. Pareigūnas labai... Pareigūnas traktavo tai kaip mano ginklas. O, Dieve! Žmogų galima nudurti. Nes aš tos lietargių grumojau. Kaip tu išdrįsai? Gėlėtas, reiškia, su happy užduotis. Buvo... Dar turbūt atskiau, happy užduotis. Giedrius Kutlevičius telefonas turi? Turiu. Pabandykim paskambinti, sužinot, kas tada jam patikė informaciją dėl medžio kirtimo stabdymo.